Kol prezidentas lankėsi Latvijoje, pirmosios šalies ponios darbo diena buvo Kaune. Diana Nausėdienė apsilankė Kauno klinikų vaikų ligų ligoninėje. Klinikose ponia Nausėdienė dalyvavo neįgalių vaikų piešinių parodos atidarime. Taip pat kartu su klinikose besigydančiais vaikais pirmoji šalies ponia piešė ant aitvarų ir vėliau leido juos į dangų. Tai pirmas renginys, kuriame Nausėdienė dalyvavo oficialiai kaip pirmoji ponia. Prezidento žmona sako, ir ateityje nori būti kuo arčiau žmonių, kuriems reikia pagalbos. Kviesčiau kiekvieną, jeigu galim kažką padaryti vardan socialinės bendrybės, vardan šilumos, vardan atjautos artimo savo, tai labai kviesčiau visus su atvira širdim, su plačia šypsena. Eiti pirmin ir įveikti visus sunkumus. Ir tada mūsų, manau, Lietuva bus neįveikiama, jeigu mes vienas kitą remsime tais momentais, kai mums tikrai sunku ir kai mums tikrai reikia tos pagalbos ir atramos. Jeigu jausime bendruomenės petį šalia, tai bus, mes būsim nenugalimi.